Aš klausim nieko. Ar jūs labadieną nutraukus darbo sutartį? Ar jūs šešių sutarimų yra mokama pašalpa, jei mokate, tai nuo kada ir kiek laiko mokate? Labas vakaras. Labas vakaras. Įmonėje mažina darbuotojų skaičių, palikus darbą šalių sutarimu. Po kiek laiko galima? Alio, labas vakaras. Labas vakaras. Jums skambina Kęstutis Ivaškevičius iš Baltic Tyrimo agentūros. Ar galėtumėt skirti šiek tiek laiko? Turime keletą klausimų. Vis tik pavasaris atėjo ir mums yra liepta užduoti keletą klausimų Lietuvos gyventojams. Panda turi ir springsta pandienę, nes esu našlaitė, studijuoju universitete. Ar būtų galimybė įstoti į darbo biržą ir lankyti? Ne, prašau. Visiškai nemokama ir aplamai studentai gali stoti į darbą. Alio. Ačiū, labai už atsakymą. Atsiprašau, aš pasirašiau klausimus, tiesiog norėjau paklausti, į kokį miestą aš paskambinau. Jūs paskambinat į Kauno rajoną. Į Kauno rajoną, supratau. Ar kalbu su moksleive, ar jau vyresniu žmogum? Jau kalbat su vyresniu žmogum. Labai malonu. Gal galėtumėt pasakyti savo vardą dėl detalesnės informacijos? Lidija. Kokia poza yra populiariausia tarp krokodilų? Darbo biržai yra... Labai malonu, aš pasižymiu. Ar jūs dirbate? Dirbate. Šiais metais vyksta gyventojų surašymas ir ar jau užpildėte internetinę formą? Kaip dažnai abortą daro pandoms? Iš tikrųjų, čia yra didžiulis klausimas sprendžiamas. Per kiek laiko reikia užregistruoti netekus darbo, kad pašalpos, kad neprarasti pašalpos? Gerai, pasirašiau, pasižymėjau. Ponia Libija. Taip? Ar jūsų darbas susijęs su kažkokiu... Prašau. Ar jūs mane girdite? Aš kažkaip linginėjau. Jūs netrūko ryšys, jūs kažkaip paklausyt, aš negirdėjau. Supratau. Ar jūsų darbas susijęs ir negirdėjau? Kokio dydžio? Ar jūsų darbas susijęs su bendruomenė? Ta prasme, ar jūs dirbat kažkokį pavienį darbą? Taip, galima sakyti, kad taip. Galite sakyti, kad taip, ar ne? Ar jūs esate patenkinta būdam? Ar galima būti... Būdama kuo? Gauti raugą tokį, kad jisai už nuštus protėtų. Negirdėjau klausimą pabaigos. Kelingiausias pabuklas, kuris mums šiandien... Alio. Alio. Ačiū už atsakymus. Ten matyt kažkas jūsų irgi klausinėja ir man kažkaip toks aidas ir aš neišgirstu. Jums, kiek sakė, 38 metai, ir ne? Jeigu įkištė galvą, iš čia dėžė, koks jūsų pasašymą. Alo. Nebegali žinokit. Labas vakaras, ponia. Radistai. Labas vakaras. Radio stotis IPFM. Jau. Mes juokaujam su jumis. Juokaujam. Reikėjo labai daug ištvermės. O jūs kantri? Jūs labai kantri. Viską taip sąžininkai norit. Ar kišus galvai kivirą, jūs girdėsite jūros ašymą? Šitas palaužė, ne? Kaip gyvenate? Kuo jūs vardu? Mes šiaip turėtume klausti, how do you do? I'm okay. Nes mes paskambinam anglų kalbos mokytojai iš Kauno rajono. Man atrodo, kad vienas iš jūsų mokinių jūs užregistravo būtent, kad mes išdurtumėm jūs ir sako, gal galit ją išdurt, buvo labai nebloga mokintoja, ji yra su įtrumpąja. Tai labai įdomu, koks tas mokinys. Bet gal jisai, he London very good. Žodžiu, jeigu reiktų jums ieškoti jo, tai aš ieškočiau to, kuris turi dvejetą lietuvių kalboje. Lietuvių kalbos. Tai matot, aš dar ir lietuvių galvių mokiau. Va, čia jau toksai ir gavosi akmeniokas. Ačiū jums labai už pokalbį, nepažiūrėkite sutrukdėm. Ačiū jums labai ir gerą jums vakarą.